Labai diena visiems, sveiki atvykę į laidą muzikos salė ekrane. Aš šios laidos vedėjas Loranas Vaitkus ir šiandien pas mūsų studijoje vieši jokių pristatymų nereikalaujantis Marijonas Vigutavičius. Valio! Valio! Plojimai. Mes uždėsim labai įdėti gražius plojimus ir atrodys, kad čia arenui sėdim. Labas, sveikas atvykęs. Labas. Labas. Man labai malonu, čia toks ilgai lauktas, tiesą sakant, apsilankymas šitoj studijoje. Tai labai laukiu ir man labai didelė garbė, kad radai laiko ir užtukai čia pasakyti. Man irgi nuostabu, aš nesitikėjau tokio kvietimo, kad būsi pakviestas iš šitą puikiai atrodančią menę tarp muzikos dulkių ir nuostabaus kandelabro. Va. Niekas nėra matęs, bet jis tikrai nuostabus, ar ne? Jis tikrai nuostabus, taip. Tikrai, šitas įspūdingas. Tai ačiū tau, labai smagu. Ir aš iš tiesų su tavim tai turbūt galėčiau parą kokią sėdėti ir kalbėtis apie visą ilgą tavo muzikinę karjerą, bet šį kartą gal susitrumpinsim ir pakalbėsim. Iki pusės paros. Iki pusės paros ir pakalbėsim apie tai, kas vyksta pastaruoju metu tau leidus. Bet gal kažkada ateity dar turėsim... Drąsiai. Galimybę atsisėsit. Jūs tik vieskite šiteis. Gerai. Čia bus pažadas? Drąsiai, be jokių problemų. Aš vis po naujas 7 dainas atsinešiu, kurios padarė įtaką. Tai va, čia geras anonsas. Nepabėkit, nes antroji laidos daly sužinosit mėgstamiausias Marijono lietuviškas dainas. Ane? Kažkuria prasme. Gerai. Tai pradėkim nuo pradžių. Tiesą sakant, pirmiausiai, apie ką noriu pasišnekėti, apie... Tokį turbūt karščiausią dalyką, kas dabar pasirodo. Iš tiesų, gal, kai laida pasirodys, jau kažkas net ir matė. Tai yra dokumentinis filmas vienas iš 3 milijonų. Jo. Man labai smalsu, žinai, kaip apskritai atsirado idėja šitam filmui. Kaip jinai užgimė, kaip jinai plėtojosi ir kaip tu apskritai dėl jos jokies. Loranai, pasakysiu, ar Loranai reikia sakyti. Kaip nori, tau galima. Loranai. Gerai, Loranas. Gerai, Loranai, pasakysiu sažiningai. Atėjo vadybių atstovai, Rasa, ar Gytis, nežinau, ir sakė, Marka, padarom apie tą dokumentinį filmą. Ir aš sakiau, vei, kam, dingiu, bet paskui maždaug pasižinikėjom ir kaip visada sakė, baig, tu seni, bus gerai. Ir sakau, gerai, ir padarom, nu ir va, ir padarėm dokumentinį filmą. Aš ją pats nemačiau, tai todėl negaliu nieko papasakoti apie jį iš viso. Ir artimiausiu metu netgi neketinu žiūrėti, tai tiek aš apie jį žinau, tik tai, kad filmavome mes vasarą, rudens šiek tiek dalį, kažkur tai nufilmavom, kažkur nuvažiavom, kažkur ten pasimaivėjau, kažkur nuoširdus pabuvau ir taip toliau. Ir va, Hebra, Eimantas Belickas režisierius sudėliojo ten, kiek girdėjau, ten valandos ar šiek tiek daugiau kažkokį dokumentiką. Tai bet tai reikėjo vis tiek prasėti pro savo archyvą, pasiknisti, ten bus dar jo, reikėjo, ką aš ten turėjau, ten taip, bet plius tenai kūrėjai daug ten matyt kažką tai rado, jau ten savo kanalais, ką aš ten galėjau, nelabai kas ten pas mane daug buvo, bet kas yra ten kažkur viešoje erdvėje, gal kažkur archyvuose, gal kažkokiai televizijoje kažkas nusėdė, gal kažkur tai internete ten dalis kažkur tai blaškosi, tai surinko va tokį dalyką iš nuotraukų, pasakojimų, prisiminimų, pokalbių, vaizdo siužetų, buh, sudėjo ir štai yra kažkas. Bet jūs kaip pats nelabai matei ir neaišku, ar žiūrėsi? Tai aš sakau, aš nelabai mėgėjęs žiūrėti savo iš šono, tai aš nelabai. Iš esmės dėkingas esu draugams ir bičiuliams ir prisidėjusiems žmonėms. Bet sakiau, gal pažiūrėsiu į kažkada tai dar vėliau. Ta prasme, iš vyresnės perspektyvos, kai man bus 70 ir aš būsiu jau visai ne kažką, tai pažiūrėsiu, kai man buvo 50 ir sakysiu, dar visai neblogai buvo. Ir filmas gražus. Jo, ir filmas gražus, žiūrėk. Tai kažkaip taip, ir jie ten ketina parodyti tą filmą. Man dar smalsus klausimas apie šitą filmą, ar jūs nesvarstėt ir kodėl neatsitiko rodyti jo kino teatre, nes būtų, man atrodo, gerai paėjęs, ne? Nesvarstėt šito varianto? Ne, šito varianto nesvarstėm ir tuo labiau, aš nežinau, ar jis būtų paėjęs, nes žinom, kokia dabar situacija šiaip ir visur, ir dėl COVID-o ir kino teatrai tie ištuštėjo, tai aš manau, kad
gal per didelį ambiciją eiti į kino teatrus. Tuo labiau, kad jeigu daryti kino teatrui jau dokumentiką, tai gal reikėtų jau tada gal ir kitokio šiek tiek formato ir maštabiškesnį viską daryti ten ir taip toliau, nes čia vis dėlto buvo galvojama apie televizinę produkciją, nors jinai, kiek žinau, kad kokybė, sakė, kad kokybė tai gal ir jau su pretenzija į kiną, šiaip jau, nu, neblogai padirbėta ir su garsu, ir ten su vaizdais. Tai gerai, iš tikrųjų, gali būti, kad jau filmas net pasirodė, arba toj pasirodys, pasižiūrėkit, vienas iš trijų milijonų. Jo, vienas iš trijų milijonų. Geras pavadinimas, jau irgi pasikuklinti mėgsta tamsta. Aš galvojau, kad jeigu aš būčiau koks Kinijos gyventojas, tai aš būčiau vienas iš 140 milijardų, būtų ilgas toks pavadinimas. Tai šitas pavadinimas. Kitas svarbus dalykas, aišku, kas artėja šventinio laikotarpio, net ir anksčiau, prieš šventinio laikotarpio prasidės tavo areniniai koncertai, kurie šiais metais yra trys, irgi noriu apie juos pakalbėti. Aš turiu prisipažinti, kad mane truputį iškirto suvokimą, man kažkaip niekas taip nehitina, kaip hitino, kad tavo turas atinasi 50, nes... Aš, žinai, suvokiau irgi, kiek aš senstu pats ir taip susitapatinu, truputį ir galvojau, okei, 50 turas. Kaip, pašnekėkime apskritai apie šį turą ir kaip tu ruošiesi in general tokiems turams? Kaip atrodo pasiruošimas? Jisai nėra ten kažkoks ypač grandiozinis, nes tas turas, vėlgi sakau, tai yra viso labo trys koncertai. Kol kas tik tai, kad jie bet yra... Bet jie ten, dideli. Jo, jie yra didesnėse arenose, bet iš esmės trys koncertai. Tai... O pasiruošimas, ką žinau, mes iš esmės dirbam su tą pačią grupę, su tais pačiais žmonėm, kurie man talkino muzikantai. Ir jie daug medžiagos, jie iš esmės žino, tenai kažką ten pridedi, tai atrepetuojam. Tai mes turėjau, iš esmės ten keliolika ar kiek ten repeticijų prieš visą tai. Bet kita vertus, ten dalis informacijos ten nėra iš esmės jokia naujiena, nes kai kurios dainos grotos ir atgrotos. Ir tuo labiau, kad mes grosim čia, sakysim, praktiškai... Daugmaž, tarsi, tikrai visus iš esmės hitus ir tuos, kuriuos galvojame mes, kad tai yra hitai, bet gal publika kitai masta, bet iš esmės tai bus toks, sakyčiau, rock'n'rollinis audringas koncertas, labiau toksai pastatytas ant energetikos dainų, gal ir tai va. Tai bet va, tai ar tu vargsti sudarinėti, pavyzdžiui, programą, setlistą viso koncerto? Kartais labai koncertai skiriasi, pavyzdžiui, tada būna, kad tu tenai groji kokį nors akustinį, ar ne tenai, ar ten kažkokį pagydavimą, tai tada jo, tu tada turi pergalvoti, reikia šitą atrepetuoti, nes kai kurios dainos ten tiesiog taip negali paimti ir groti akustinį gitarą, jos tada netaip skamba, tada tu ten kažką galvoji, gal jas palėtinti, ar jas pagreitinti, ar taip toliau. Ar tą išmesti, ar tą paimti, gal šitą per niurį, gal šitą per nuobodį ir taip toliau. Tai tenai tada galvoji, bet kai kuriais koncertais tie areniniai, tai ten daugmaž, aš įsivaizduoju, tiesiog atmeti, paimi kokie ten 30 dainų ir atmeti kokie 10 ir pasiliegi ten kokie ten 19. Maždaug, kurios tavo galva mažiausiai gal užmušinėja vaibą ir kurios toje atmosferoje labiausiai tinka ir kurios labiau gal viena prie kitas limpa. Tai nėra, kad labai jau aš ten kankinuosi. To labiau, kad aš esu iš tų... Aš nesu kantrus žmogus. Aš neturiu kantrybės daug galvoti ir ten smulkintis niuansuose. Tai aš ten maždaug ten užmetu. Okei. Varom, viskas. Ką čia galvot, grojam viskas. Tai bet tai nebūna noras kažkokių aranžuočių mandresnių parašyti? Yra, taip. Kartais būna, ten apjungiam dainas, kartais būna naujesnė aranžuotė ir taip toliau. Bet kai kuriais atvejais tu nori eiti tiesiog groti taip, kaip tu groji gyvai, be jokių ten mandravimų. Ir man atrodo, kad šitie koncertai bus būtent tokie tiesiog. Back to the roots, puh, dainos, bach, viso gero. Bet tai nebus to, kaip čia pastaruoju metu buvo pas tiek tokių daug ugnių,
3D ir taip toliau čia nebus. Aš nežinau, čia, jau čia iš esmės ne vien tik tai mano reikalai, čia turės vadybos skaičiuoti, kiek galim sauliaisti degint ugnelių ir maždaug, ar 10 bengališkų nupirksim, ar vis dėlto. Ar jau gitarą degint. Jo, arba gitarą uždegsim, ar gal kokie ten magnio šaškę iššausim. Tai va. Nu gerai, laukiu labai smalsu išvysti. Man dar šiaip apskritai žiūrint į tave ir tavo, kaip atrodo tavo metai, tai būna tokie didesni koncertai, pasirodo kažkiek, pastaruoju metu pasirodo kažkiek singlų ir man toks klausimas natūralus, ką tu dar veiki, kaip atrodo tavo, žinai, muzikaliai kalbant tavo... Nieko. Ne, bet žinai, kažkada turi kurti tie kūriniai, žinai, kada tu užsiimi kūrybą, ar kaip atrodo tokiam... dienotvarkė, savaitvarkė, ar ten mėntvarkė, kaip, kada tu skiri muzikai laiką? Aš nežinau. Okay, gal dėl to, kad aš kartais ir aptinkštu, ir gal dėl to, ir dėl to, kad kažkur kartais įeini į komforto zoną, tai negaliu sakyti, kad aš esu tas likėjas, kuris ten kepa 8-10 dainų per metus ir taip toliau. Aš, tiesą sakant, aš niekad toks ir nebuvau, aš visą laiką būdavau tas, kuris geriau pasikrapšta ten prie kelių, bet maždaug padaro tai, kaip jam jas atrodo. Ir tai anaip to nereiškia, kad tu jų išleidi mažiau, tai reiškia, kad jos yra kažkuo tai kokybiškesnės už kitos tiesiog. Bet tiesiog nežinau, tu kažkaip tai nesiverti per galvą ir nenori pakniopstom visko daryti. O šiaip tai daugiuliu atveju tiesiog muzikuoji, ten, ką žinau, namie krapštaisi, ten po truputį tas dainas ten įdainuoji, kažkokius tas vadinamus tokius kečius daraisi, ten kažką įsirašai, užuomasgas, kažkokias tekstų, gal eilutės, paskui kai kurias dainas tu ten parašai, bet jos iš esmės netgi nebūna išleidžiamos, mes ten nedarom nei vaizdo klipo, nei nieko, tu jas tiesiog parašai. Ir paskui, vat, kaip ir dabar, tenai dalį dainų ten išleisim, matyt, kažkokį sudėsim į kažkokį formatą, kad ten atsirastų Spotify ar kur. Tiesiog kai kurios bus ten, žiūrėjau, negirdėtos, nes tai jis ten ir įrašai ir pasidedi, tiesiog kažkur tai gal įdėsi. Tai aišku, vėlgi, mano muzikavimas gal pastaraisiais metais biškį irgi pristojęs, nes kažkaip intensyviau yra sunus. Daugiau dėmesio kartais skiri šeimai, vėlgi negali rėkaut namie, kada nori ir stūgaut, nes anksčiau, kai ten gyveni vienas, tai ten atsikeli ryte, ten cigaretę, ten turėjo mini Jack gitaros, nu ir cigaretę irgi. Ir maždaug ir ten savo gali stūgaut, rėkaut, susidedi ir pjaustai savo, bet dabar tai tiesiog kai kurie planavimą reikalauja. Tai va, tai dėl tos muzikinės veiklos, nes parepetuoji, padžemini su Hebra kartais į studiją. Tai tiesiog tie metai tokie kūrybiškai pakankamai ir skamba, kad tu jo, kai, turi galimybę užsiminėjai. Jie yra kūrybiški, tokį... kita vertus, pasakysiu sąžiningai, ten ta veikla ir tokį norą, sakyčiau, man tai labai pristabdė korona ta visa, visi karantinai. Ir aš nežinau, aš tai labai kažkaip jautriai tai pajutau, nes turėjo meni, gal yra žmonių, kurie sugeba kažkaip labiau persintransformuoti, ten galbūt kažkaip susimažinti ir taip toliau ir rasti kažkokių naujų erdvių ir nišų. Ašgi esu toks pakankamai inertiškas žmogus, mėgstantis tą pasaulį, kurį aš mėgau ir man viskas atrodydavo, jeigu koncertas, tai jis turi bach, platus, kur žmonės ateina be baimės, glebešiuojasi, bučiuojasi, nepaiso nieko ir taip toliau. Ir sakysim, tam tikros apribojimai, tam tikri ten saugumo reikalavimai, visa tai kažkaip užlaužia rankas tam koncertiniam vyksmui, kokį tu mėgai ir kokį tu įsivaizduoji. Ta prasme, tai kai kurie dalykai atrodo, žinai, toksai tarsi seksas, bet su ta odinė kaukė, žinai, maždaug. Kažkaip tai, nu, turi meni ne iki galo, žinai, kažkas tai. Tai vienu metu tai tokie, iš viso net atmušė tokį maždaug suvokimą, ką aš čia veikiu, ar aš dar šiaip dainininkas, ar atlikėjas kažkoks, ar aš užimu kažkokią rolę, kuri iš esmės jau nereikalinga ir jinai galbūt netokia aktuali šiai dienai. Tai buvo tokių permastymų ir tie tokie metai, tokie, ką žinau, ten toksai kartais
noras koncentruotis į kitas veiklas, tada ten kažkokių ieškojimas kitų temų ten gyvenime. Tai, tai va, tai tas irgi turėjo įtaką, bet po truputį vis tiek ten kažką tai krapštai. Gerai, iš tikrųjų čia užsiminėjai apie įdomų dalyką, aš irgi turiu tokį pastebėjimą, į ką atkreipiau dėmesį. Tavo pastaruoju metu kūriniai irgi buvo tokie kaip, nu pavyzdžiui, nei prasidėjo čia dar turbūt prieš pandemiją, man atrodo, jis pasirodė, kas buvo gal savotiškas šauklys negandų asteroidas, žinai. Paskui buvo tu korona ir dabar iš viso aš gyvenau. Man jie tokie yra kūriniai, kur turi tokio negandos ir net mirties jausmą ir panašiai. Ar tai gali būti, kad, žinai, tai ir atsispindėjo tavo šitose kūrinėse, apie ką tu ką tik pakalbėjai, ar iš visų, kas čia toks, kas čia per muzikinis etapas? Aš nežinau, galbūt, gal tiesiog per ilgai sėdi Facebook'e ir žiniasklaidos priemonėse, nes prisižiūri visko. Asteroidas ten tikrai nebuvo kažkokia tai įžvalga, bet kažkuria prasme gal toks noras kažkaip nustepti ir gal kažkuria prasme ir pajukauti tuo, kad mes iš tikrųjų labai daug didelę dalį praleidžiam. Mes niekam nepaslaptis, kad dabar gaunam siaubingą kiekį informacijos. Labai daug skaitom, iš ką liktai domimės, keičiamės tą informaciją, ginčiamės, pykstamės tuose socialiniuose tinkluose, nervinamės. Bet kai at the end of the day tu supranti, kad nu nevėliau tu nepaprotingėjai dėl to, kad tu tiek, kad kiekvieną dieną tu sužinai, kiek žmonių žuvo autokatastrofoje ir kiek įvyko žemės drebėjimų, tu netapai kažkoks tai labiau atsargus ar labiau išmintingas padaras, tu esi likai visiškai tas pats žmogus, tai dėl to tas ir yra maždaug, kad ir kiek tu stengiasi savo dėlis galvą, vis tiek tu iš esmės nieko nežinai maždaug. Ir tu esi tik tai padaras, kurį jutiminiai davikliai dirginami nuolat kažkokiam tai blogom žiniom, kažkokiam tai istorijom, kažkokia tai baimė dėl ateities ir visa kita. Ir kas yra kvailiausia, ką tu darai, kad iš esmės tu leidi save dirginti, nors tai visiškai neįtakoja. Tai nei padeda nei tau gyventi, nei tuo labiau nei apsaugo tavo ateitį kažkaip, tai nes vis tiek bus, kaip bus. Tai va, greičiausiai tą norėjau pasakyti. Tas tu korona, tai toks labiau buvo gal noras padariniuoti šiaip su tema, nes galvojau, kad okay, korona, kažkasgi turi rašyti apie aktualijas ir taip toliau. Okay. Ir aišku, aš nebuvau vienintelis, ten rašė ir kiti muzikantai, ar bent jau ten kūryboje tikrai atsidūrė kažkas. Bet tiesiog kažkaip tai ten lipo tas, tuo labiau, kad ten melodija buvo gitaristo mano seno Martino Kuliavo, kažkaip tiesiog taip lipo žodis korona ir galvoju, nes reikia rašyti dainą apie, tegul tai būna daina apie koroną, nors aišku, jinai galėjo būti apie bet ką ten, apie balvoną arba Simoną šiai, žinai, tai, okay. Tai tiesiog taip sulipo. O aš miręs, aš gyvenau, tai jo, iš esmės gal čia buvo toks įtakota. Šiokios jau tas tokio nerimo, nes artėja ten tas 50-metis pavasaris. Jo, tai jisai tikrai turėjo įtakos kažkoks toks. Buvo tokio emocijų maždaug, na va, jau kaip ir nugyvenai, maždaug, kaip ir ką dar toliau. Ir, žinai, ir kasgi tavęs laukia, ar tu dar turi pakankamai smegenų, kad kažką ten naujo ten padaryti ir sukurti, ar pagaliau, ar tu turi energijos, kad norėtum tai daryti. Tai buvo kažkokios tai gal labiau melancholinės mintys. Tai kažkur. Dėl to aš ir susirūpinau. Taip ir gimė tas kūrinys, ten, tu prasme, aišku, ten kai kas ten įtarė, kad tai čia iš viso gal aš sergu kokia nepagydoma liga, tai... Tai gal aš jie ir sergu, bet pats to dar nežinau, tai nėra susiję ir tai nėra ten kokia nors Johnny Cash'o atsveikinimo daina tenai, arba Fredžio Merkurio. Bet tokia nuotaika norėjau pagauti šiaip iš esmės, pažiūrėti, kas tai yra. Bet tai gyveni gerai, iš tikrųjų. Apskritai žvelgiant, čia tik tai... Aš palyginu su 90 nuošimčių žmonijos, aš tikrai gyvenu gerai. Ir jauties gerai. Ir jaučiuosi. Ir lauki koncertų, ir ten jau išsitaškysi. Ir aišku, bus linksmų, ir išsitaškysim, ir bus gerai. Gerai, gerai. Šitą norėjau pasitikrinti, viskas yra okay, nes tas aš gyvenau, mane truputį suneramino, sujaudino, ir žinai, norėjau išsiaiškinti šitą. Gerai, bet matau, kad jautrus esu žmogus. Ačiū jums už tai.
Kaip maloniai kreipėtės mane jūs, tu tikrai gali kreiptis tu. Gerai, aš tik tai norėjau tiesiog taip kažkaip. Man dar smalsu, žinai, pakalbėti apie tai, kad pastaruoju metu labai daug tų singlų, pavienių dainelių, laksto, ir aš suprantama, kad linkstu link to, kad kažkada norisi jau albumo. Ir ar tu turi tokią viziją, ar iš vis gal šiais laikais net nelabai reikalingas tas albumas? Na, tai tu pats žinai, kas šiais laikais su tais albumais. Tai iš esmės, aš turėjau mintį, kad nes CD dabar gal neapsimoka, arba turėjau menį, gal apsimoka plačiąją prasme, na, tipo, kad tiesiog gali jų prispausinti ir padalinti, nes iš esmės CD kaip formatas, aišku, gal lieka kažkur dar senesnėse mašinose, bet žmonės perina prie kito. Vinilas yra tas variantas, bet vėlgi dabar, sakysim, dėl visų šitų logistikos problemų pasaulyje yra labai išsitęsę gamyba. Ir aš buvau užsiminęs, bet sakė Hebra, gal kada ateity, bet dabar tiesiog yra per daug. Tiesiog per ilgai viskas ir per vangu. Tai mes greičiausiai, ką žinau, kažkaip viską apjungsim, dėsim gal ten į Spotify. Bet vis tiek tu apjungti nori, jo, turi tokį jo, norą. Žinoma, tu nori kažkaip, tai žinai, čia tas pats kaip kažkaip, nu, kaip desktopą sutvarkyti, žinai, kažkaip vis tiek sudėti, kad viskas išsidraskia į kažkokį folderį, kad paskui surastum. Tai jo, nori, kad kažkas tai būtų apčiuopiamo, kad bent jau, žinai, padėtum, va, padarėm, uždarėm stalčių, einam toliau. Tai jo, tas yra tas noras turėti, matyti, bet kuriam ten kūrėjui kažkokį tai, kažkokį bent jau vizualų, kažkokį tai formą, kur visą tai galėtų būti sudėta. Bet tai yra kažkoks planas ar dar anksti kalbėti apie tokį dalyką? Aš nežinau, žinok, dar anksti, planas yra, bet nežinau, kiek jisai... Ne, bet man žinai smalsu, ar pavyzdžiui, tą albumą eis tie singlai, kurie jau buvo, kurių buvo nemažai? Eis, jo, dalis eis singlų, bet dalį gal dar rašysim kažką, tai gal dar vėliau, nu žodžiu, spėsim. Šiaip pastaruoju metu tu ir kažkur užsiminiai, ir aš jau išgirdau ir aranžuotėse, pas tai yra atsiradęs tas elektroninės muzikos kažkoks noras patyrinėti. Jo, kažką, iš kur čia šitas atsirado pas tai, nes tu užkietėjęs gyrokeris, visi žinokit. Aš noriu būti populiarus. aš einu, kas dabar, kas yra, kas kilbasina. Šiaip beje, kas jau gyniausia, kad vakar atrodo, aš paklausiau Rodo Stewart'o naują albumą, aš buvau nustebau, kad jisai... Visiškai naują ar seniau, kur turbūt naują, jisai 21-ais gal išleido, ir kas yra nuostabu, kad tas tai ten rokačius irgi, bet uždėjęs ant bytų, ta prasme, žiolaikinių eina padas, tuč, ir visai skaniai klausosi, ta prasme, tas jo vokalas šiaip jau... Aš tiesą sakant, tokį... Kad žaisti su elektronika, aš seniai turėdavau tokį norą. Ir bet iš kur pas tave? Aš nežinau, nes ties, reikia. Yra kas keista. Pavyzdžiui, aš nesu labai didelis fanas. Aš gal dabar daugelį atvejų atrandu, sakysim, biškį elektroniką, tą muziką, nes kuri buvo bėda, mane sugadino vaikystę, nes aš priklausiau Hebrai, kur visi metalistai neklauso elektronikos arba klauso pasislėpę. Tai tas laikmetis kažkaip taip praėjo, taip visi tie nuveivai ir taip toliau. Tai paauglystėje jisai praėjo kažkiek tiek pro šalį, tu aišku, ten žinodavai ten geriausius tuos variantus ir tave vis tiek pasiekdavo tenai, bet tai aš nebuvau labai giliai ir tiesą sakant, kažkaip gana neseniai čia, prieš kokį dal 10 metų, kažkaip tai pradėjau, man pradėjo vežti, aš pradėjau susipirkinėti vinilus maždaug tų laikų, ir atradinėti tą muziką kažkaip tarsi iš naujo, ir tiesa, kad tikrai kai kuriais atvejai išvežiai. Bet kas kitas dalykas, kad aš jau anksčiau pastebėdau, ypač tas pats gal opusas, ar kas, ar kai tu užtaikydavai kažkokią tai tokios labiau šiuolaikiškos bangos, arba kur leisdavo šokių muziką, aš mėgdavau, aš dėl to dažnu atveju neklausydavau šokių muzikos, nes man, kai užlūpina tenai ir visą tai trunka tris minutės ir iš esmės tas pats, man nuobodu. Turėjau menį, kai tu tenai, nežinau, gal ten surijas ratą, gal ir ten okei, bet turėjau menį, bet taip klausyti, man natūraliai nuobodu. Ir aš pradėdavau ant to dainuoti šiaip dažnai, pavyzdžiui, automobilyje tu važiuoji ir jisai eina, ir tu pradedi ten kažką klikauti ir man patikdavo tai. Man patikdavo tam ritme sėdėti. Ir kai kuriais vietojais net įsirašydavau, kai kuriom vietom man patikdavo, kaip sąveikauja balsas ir tie dalykai. Tai
Tai aš tik tai niekad gal ten neturėjau labai tokio didelio ryšto ten mestis į tai stačią galvą, bet, bet kad paeksperimentuoti maždaug kažkuria prasme ten vieną kitą kartą, tai visai fun, ta prasme, labai neblogai. Tai dar galima tikėtis kažko ateity iš tavęs, ar ne? Kur aš, aš sakysim, tu labiau, kad nu, vis tiek aš jau kažkuria prasme toks surogatinis rokeris po to, kai sudainavau, ką aš jau sudainavau, aš širdyje myliu savo mamą, iš esmės, tai daugelį atvejų idėjas ir principus jau esu sulaužęs, taip kad galima sulaužyti dar vieną kartą. Jeigu tu užsiminė apie tai, tu užkeitėjęs rokeris, ar niekad nenorėjai turėti kažkokio side project, žinai, kažkokios grupės, kur ten atiduotum, tą gitarom pjaustytum kaip lazeriu ir ten aš jau visiškai nertum? Aš norėdavau, aš niekad, tiesą sakant, neturėdavau tam kažkaip tai laiko, tarėminį, nes dar visada turėdavau kažkokių tai šalutinių veiklų ir aš nebūdavau tas absoliutus, tas full time muzikantas maždaug, nes ten, kur visą laiką sėdė studiją ir taip toliau. Tai aš toks tiesą tikrai nebuvau, nes aš turėdavau ten kažkokį žurnalistinę veiklą, ten kažkokį televiziją, ten kažkokį visuomeninį projektą, dar kažką ten rašai, tai žodžiu. Tai, bet tas būtų visai fun, tiesą sakant. Jo, tik tai reikia... Slapta grupė, kur nieks net nežino. Jo, bet reikia rasti hebrą, kuri grotų, repetuotų, netingėtų, žinodami, kad niekada nebus populiarus. Žinai, tai okay, nėra okay. Lengva. Jo, entuziastas tokius rasti. Jo. Šiaip, ką dar pastebėjau, bent jau pastarosim dienomis, čia pastaruoju laikotarpiu, tai ypatingai pabiro fitai, tavo bendri kūriniai su kitais, čia buvo... Tai čia kaitingi vienas kažką okay, kurti, tai fičerinį kažkur, tai šiandien. Gerai, aš visiškai atsakėjai klausimą, aš nebeturiu ką daugiau. Bet ar yra, pavyzdžiui, koks nors savo svajonių fitas, jeigu fantazuotum jau visiškai hipotetiškai, kad bet kas įmanoma, ir man dar klausimas, ar dar liko kažkas, su ko Lietuvoje dar norėtum įrašyti? Aš nežinau, aš sakau... Kartais aš sunkiai išklibinamas, tai ta prasme, kad tenai labai mane žėtų ranką su kažkuo tai kolaboruoti, tai gal ne, bet kai mane pajudina ir sako, einam, aš sakau, einam, kodėlgi ne, aš jau, tai jeigu kas nori... Pajudinti reikia. Jo, jeigu kas nori kažkokio gergždžiančio balso, tai prašau kreipkitės ir pajudinkit, jo. Bet kodėl ne, šiaip faina. Aš turiu, beje, šiaip visai fitą neblogą su grupe Colors of Bubbles. Nežinau, ar jie net įdėjo į albumą, greičiausiai ne. Nes man atrodo, įdėjo, jis buvo išleisęs. Ja. Tai va, tai ten yra tokių, kurie ten sakysim, gal nebuvo taip ryškiai ten, sakysim, pažymėti, bet yra tokių. Tai sakau, jeigu mane pakviečia, aš visada einu, šiaip nori. Šiaip. Gerai. Pats aš tingiu galvoti apie tai. Tu dar pakalbėjai apie kitas savo veiklas, bet čia vėlgi gal paliesim muzikinę irgi veiklą, nors tai yra susijęs su televizija. Man įdomu apie X Factor. Žinai, kaip tu apskritai jautiesi šitose vėžėse, ar tau dar nepabodo, nes jau ilgą laiką ir kaip tau atrodo šitas vaidmuo? Kartais atrodo, kad pabosta, bet matai, ten vėlgi nėra... Tuose, ne tiek, gal kitaip reikia pasakyti, kad tau baisu ne tai, kad tau pabodo, bet baisu, kad tu nenusibosti kitiem, nes tenai sėdi, aš nežinau, kiek ten metų, 9 ar 8. Ir žinai, ir natūralu, kad man atrodo, kad nu, normali pasaulio tvarka, kad viskas turėtų atsinaujinti anksčiau ir vėliau, ir greičiausiai ten kažkada atsinaujins. Arba žustas X Factorius, arba jie turės keisti ten tą teisėjų kolegį. Bet pats darbas tenai, jisai tikrai nėra varginantis ir labai įtemptas ir sunkus, nes ten būna keletas dienų įtemptų, kada tu ten užfilmuoji, bet sakau, dabar televizijos procedūra yra tai, kad žmonės padaro darbus per kelias dienas ir paskui rodo ten... Metus laikų, jo, ten per du mėnesius gal. Tai va, tai tenai nėra, nes puiki hebra, kolektyvos fainas, labai smagi atmosfera ten visada ir prisižvengiam ir prisikalbam. Tai dėl to tai šaunu, bet tik tai, kad šiaip kartais galvoji, jo, galbūt tu ten išsikvėpi, nes metai iš metų rasti ten tą patį kažkokį mandresnį žodį ar sakinį, maždaug, ir
tik tai kitai žodžiais pasakyti iš esmės du dalykus, vienas kokį tu nuostabi ir kitas kaip blogai, bet pasakyt kaip blogai taip, kad netrodytų labai blogai. Okay. Tai yra ten tokių dalykų, bet pats darbas ten nėra kažkoks ten. Ten labiau smagu, labiau jauku negu nejauku. Bet tai, o nėra to emocinio dabar krūvio, kur dabar jau, žinai, yra tie finaliniai gyvi. Jo, bet tai jisai emocinis, tavo... taip, bet tai tu vėlgi, tu daug matęs ir regėjęs. Ką? Daug matęs, daug regėjęs. Daug matęs, daug regėjęs ir šiaip tenai jau, žinai taisyklės ir žinai, kad tai bus ir galbūt jau ten gal ir širdis rambesnė ir nuospaudos kietesnės, tai tu suvoki žaidimo taisyklės ir ten būna tokių nemalonių situacijų, kai tu tenai turi gal kažkam sugadinti dieną ir kažką galbūt įskaudinti ir kažką pasirinkti ir kažką pasmerkti, tai dėl tų vietų visada šiek tiek išgyveni, bet nu, okei, nu, žaidimo taisyklės, taip kad. Daugiau džiaugsmo negu nerimo. Jo, absoliučiai. Labai smagiai išnekam, bet man atrodo, padarykim pirmą pertrauką, truputėlį atsipūskim ir grįšim čia į eterį atgal su Marijonu Mikutavičium, kuomet pasižiūrėsim, gal jis čia trumpai net mums kažką sudainuos, kas įprasta pradėti mūsų antrą laidos rubriką. Taip pat mes sužinosim mėgstamiausius lietuviškus gabalus, kurios atrinko Marijonas Mikutavičius ir dar jūsų laukia trumpas lietuviškos muzikos kvizas. Visą tai visiškai netrukus mes padarom pirmą pertrauką. Sveiki sugrįžę į antrą laidos muzikos salę ekrane dalį. Aš Loranas Vaitkus ir man žiauriai malonu, kad šiandien pas mane studijoje sėdi Marijonas Mikutavičius. Sveikas sugrįžęs. Labą dieną. Ar vis dar malonu iš to studijoje? Absoliučiai. Kandelebras vis gražus. Visiškai gražus. Jauku. Metas antrai laidos dalį ir mes kaip įprasta ją pradedam su trumpiausiu mano svečio gyvenime pasirodymu. Kuomet jisai sudainuoja ar kažkokią eilutę, kažkokią savo mėgiamos, savo dainos, ne savo dainos, savo mėgiamos dainos, ką nori. Gerai, okay. Ar tu norėtum tą atlikti? Aš pagalvojau per pertrauką, bet tu man turėsi padėti, gerai? Kaip? Man reikia, kad tu muštum ritmą. Gerai, kokią? Va šitai maždaug daryti. Gerai. Gerai. Į antrą. Gerai. Ir čia yra AC/DC daina. In the beginning, back in 1955, man didn't know about the rock and roll show and all that jive. White man had the smalls, black man had the blues. No one knew what they was gonna do, but because he had the news, said let it be light. Aš net prie jau pripriedainio, bet to nesvarbu. Čia yra, jau wow. Visas tas tūkstantis sėdintis čia už kameros šėlsta. Ačiū tau. Nesitikėjau tokio, pasirodymo, labai malon. Labai malon. Pareikau, kad man visada sunku. Tai koks čia gabalas? Let there be rock. 77 metai. Nice. Atrodo. Wow, aš turiu dar truputį atsigaut, po šitą buvo įspūdinga. Gerai, perinam prie kitos dar dalelės pas mus. Mes visada laidos žinom mano laidos svečio mėgstamiausius lietuviškus kūrinius. Taip atsitiks ir šį kart. Marijonas atrinko 7 mėgstamus lietuviškus kūrinius. Ar sunku buvo atrinkti juos ir o gal ką atsirinkinėjai? Aš gal ne tiek, kad mėgstamiausiu ten ar geriausiu. Aš ėmiau, kur man padarė įtaką. Aišku, jų ten buvo dar daugiau, bet aš tiesiog randomu atsirinkau tos, kurie man tikrai buvo brangus ir svarbus tam tikru metu. Tai tiesiog ir greičiausiai... Tuo metu, kada tu, ko gero, esi imliausias ir labiausiai mokais ir labiausiai kiraunasi į galvą muziką, tai yra maždaug vaikystė ir paauglystė. Kažkada tai Darius Užkraitis atrodo, sakė, kad sako, žmogus, nu, statistinis žmogus muzikos klausosi ir jam domisi iki 30 metų. Paskui jam pasidaro kiti dalykai įdomus, bet tas klodas, kurį jis atsinešė iš ten paauglystės, iš vaikystės, iš jaunystės,
jisai maždaug ten stovi. Tai man daugiau Lietuvių irgi yra taip, nes aš, aišku, klausau muziką, nes vis tiek esi toj srity, bet ten tie labiausiai, kur jau tave jaudinę dalykai, tai, žinoma, buvo susiję ten su vaikyste, su, tai va, su tais laikais, kada ten viskas kažkaip pajautrinta, viskas labai svarbu atrodo, viskas beprotiškai nauja ir tikra ir taip toliau. Tai va, aš iš ten ir atrinkau tos lietuviškus gabalas. Pradėkim nuo pirmo. Gerai. Taip, čia hiperbolė ir darbas jo. Laimiai. Kodėl jisai tau toks svarbus? Dėl to gitarinio rifo pradžioj, nes aš juos išgirdau hiperbolę gal kokiais 80, nežinau, kokiais 1982 gal, čia viešpatė prieš 40 metų gal. Ir tiesą sakant, jie buvo man labai naujiena, nes tuo metinė lietuviška estrada, kurią mes klausydavom, ten per radijas ir eidavo ir taip toliau, tai jinai būdavo tokia, nu, tokia senių dainos. Tuo metu ten tas jaunimo maištas, gal į vaikystę jis nebuvo toks ryštingas, bet jau tada tu žinodavai, kad tai yra tos kartos dainos, bet tau jos kažkaip netinka jau. Aha. Nes, ten dainuoja visi tie buvę, bet... Ir hipermonė buvo visiškai nauja, ta prasme, ir pagal visą muzikos pateikimą ir supratimą. Ir va būtent tas gitarinis rifas, ir aš tai išgirdau, atsimenu per radiją, ir tai buvo, vyko, man atrodo, diskofilai, atsiliepkit, kažkokia tai laida melomanams, jinai trukdavo sekmadienis ir eidavo gal pusę valandos, bet visi klausydavo, nes tai nebuvo iš ko rinktis daug. Tai tenai va pirmą kartą išgirdau šitą dainą ir va būtent dėl to gitarinio rifo, kad lietuviai taip groja, kad būgnai pasijungia, atrodė čia kosmosas ir, okay. Ir ta daina ilgą laiką man buvo kažkoks etalonas ir gitakas ir taip, kaip turi skambėti lietuviškas rokas. Tai dabar, aišku, iš dabartinės perspektyvos jau gal viskas kitaip atrodo ir ta gitara jau ten ir netokia gera. Bet tas rifas vis tiek sėdi galvoj, tu vos išgirsti tą dainą, bet kada tu pasigarsini radiją. Negali išmesti už galvos, negali. Jeigu kartą įvažiavo, tai jau ne. Puikia istorija, dar vienas tavo mėgiamų kūrinių, Vytautas Kernagis, pasiklydė, milžinai. Jo. Kaip jisai pateko į tavo gyvenimą? Kernagis, šiaip aš esu iš tų žmonių, nes aš nustebęs kažkada sutikau ir tokių, kurie jiems nekelia jokių emocijų. Bet kad man jisai labai svarbus, nežinau, tas jo balso tembras ir kažkokia atspindi tam kažkokią tikrą epochą. Ir va šita daina, milžinai atrodo, pasiklydė milžinai. Jo, tai šita daina, aš ją atsimenu iš viso iš vaikystės. Mane, kadangi sirgau astmą, tėvai veždavo į Palangą, nes ten neva tai pušys auga ir jodas skraido ir ten neva tai geriau viskas. Žodžiu, tai kiekvieną vasarą tėvai važiuodavo ten keliom savaitėm į Palangą ir ten eidavom beveik gal į visus koncertus, kurie ten tik tai būna ir kažkaip tai grodavo. Aš nežinau kur, bet man asociuojasi šitą dainą su Palanga ir grodavo kažkur šitą Kernagio dainą ir jinai nėra iš jo populiariausių, labiausiai išpromintų, tokių kaip, žinai, ten nežinau, Kolorado vabalai ar kas ten, ar mūsų dienos kaip šventė, bet jinai joje man va tas, aš mėgstu kartais liūdnas dainas ir kartais būna liūdnos dainos nuobodžios, bet va šita turi kažkokį, nežinau, genetinį lietuviško liūdėsio kažkokį kodą, nes susipynė rankos ir gerai. Ir aš atsimenu, vaikas, kai klausydavau šitą dainą, man tarsi spausdavo gerklę gumuliais, aš nelabai suprasdavau žodžių, nelabai suprasdavau, kodėl ten žiogai ir kas tie milžinai, bet jausdavau pačią emociją. Tai prasme, jinai man visada atrodė labai jautri daina ir aš dabar, kai galiu ją klausyti ir jinai archaiškai labai skamba, kažkoks tai tarsi kelia praeities dumblą kažkokių lietuvių kultūros ir va, Kernagis šitai dainai būtent tai yra. Gerai, tu
truputį, čia akivaizdu, kad yra labai stiprus ir tekstas, ir tu pats esi labai gabus, daugelio vadinamas vienas geriausių, gal net geriausias Lietuvos teksto autorius. Aš save taip pavadinau kažkada, tai dabar visi ir vadinasi. Sakai, tai bet aš girdėjau už tokių pakankamai kompetentingų žmonių, žinai, šitą, kad visi žavisi tais tavo tekstais. Ar gali būt, kad čia kažkoks ir pamatas paklotas buvo, kaip žaisti su tekstu kažkada? Aš manau, kad tikrai, na, jo, viskas, mes visi stovim ant kažkieno prieš tai buvusių pečių. Tai yra, aš tikrai nesugalvojau visko pats ir neišradau pats. Ir manau, kad Kernagis, ten ne vien jo lyrika, nes jisai ten naudojo ir poetų, ir kitų lietuvių poetų tekstus. Ir tas pats kaip ir ta pati hiperbolė. Jie, man atrodo, patys iš viso nerašė. Jie imdavo gerą poeziją, nu, to meto gerą. Ir statydavo ant to muziką, tai aš net nebejoju, kad kai kurie dalykai, žinoma, mane įtakojo, tas noras ir siekis, kad ne tik tai tu geras bytas ir grūvas, bet kad vis dėlto būtų ir kažkokia prasmė sakiny, tai aš visada stengiuosi tą daryti. Dar vienas iš to mėgiamų kūrinių, Virgio Stakėno darbas Vakaras. Jo. Šiaip Virgis Stakėnas, ir čia jisai, aš ir dabar turiu tą plokštelę ir kartais net paklausau, jinai, ta plokštelė Vakaras su draugais, atrodo, vadinasi kažkaip. Tai, ir Virgis Stakėnas, beje, kol jisai, kol jam stogo nenurovė, ten country muzika, ir kuris jisai pasijuto realių dangui ir pradėjo dainuose sakyti, juhu! Ir užsidėjo tos krokodilo odos batus. Tai mano galva vienas iš geriausių tekstų tekstinių bardų. Ir tiesą sakant, taip patys ir Kernagis yra dainavęs jo dainas. Ir šitas ir dainos teatras, atrodo, ėmės jau kai kurios kūrinius Virgio Stakėno. Ir va tam, toj epochoj, ten, tam statusė, jisai, ta plokštelė man buvo viena grojamiausia, ta prasme, jinai man žiūri, ir ten buvo ir kitų gerų dainų, ten, jenai pusė jupės, ko krantai be laužų, arba ten, ligoninės, langai, nusidažo, be laukiančių įveidais. Labai, labai gražus tekstai ir šiaip graži bardinė muzika, tai, sakau, tas Virgio etapas, už jį aš jį labai gerbiu ir myliu tą plokštelę. Ir sakau, ir nekenčiu jo, kaip ten country mukrano kažkokia ten to etapo, nes ten kai kur jau, man atrodo, įlipta nei jo laivą. Šiaip geras atkreipimas dėmesio į šitą Virgio Stakėno kūrybinę etapą, tai kūrinys Vakaras, pabrėžiu, jeigu nesat girdėję, pasiklausykite ir susiraskite, ką jis apskritai leido tuo metu, pasiklausykite plačiau, ar ne? Taip, tikrai. Dar vienas tavo mėgiamų pabrėžtinų kūrinių, Vytautas Babravičius, Autostradoje, Vilnius, jo. Kaunas. Tai čia šita daina... Kuris geriau žinomas kaip Simbas. Jo, jisai... Kas man yra labai keista, tu žinai gal istoriją, kodėl... Aš nežinau, žinok, bet jisai būtent jo pseudonimas, tas Nikas Simas, jo. Ir jis tuo metu jie visi daugiau jį vadindavo kažkaip Simu. Ir Vytautas Babravičius tuo metu, ir sakysim, čia yra kokie... 1985 gal, jis buvo žvėriškai populiarus, jisai turi amenį, jisai buvo net populiarus tokį vadinamą juodoj rinkoj, nes tuo metu, ten sakysim, dar tokios grupės nelabai buvo leidžiamos, nes tuo metu viską valdė filharmonija ir taip toliau, ir būdavo daug tokių dainių, kurie, nu, nežinau, jos pardavinėdavo kaip kokią ten nelegalią degtinę turguose. Tas kasetės eidavo iš rankų į rankas. Juostos net galvojai. Jo, juostos, tie patys, pavyzdžiui, aliukai tuo metu buvo, nu, žiauriai alternatyva. Tam atrodė, tada ten, žinai, mainstreamas, tai ką rodo per teliką. Bet švažti ir betos, kurie ten gyveno kažkur kitur, va čia tai yra tikra, žinai. Ir va, Vytautas Babravičius Simas. Tai tuo metu buvo žvėriškai populiarus, jis paskui buvo įrašęs kolabas tokia grupė Saulės laikrodis, kuri tuo metu irgi buvo ten tokie, nežinau, lietuviški, ten, nu, jei ne Kraftvarkai, bet irgi elektronikos apologetai. Iš Alitausko, man atrodo? Aš nežinau, ar jie, gal jie Kaunas ar Vilnius, man atrodo, bet Saulės laikrodis tai buvo
tuo metu irgi kažkas tai, nes jie eksperimentavo su būtent su elektronine muzika, labai tokie wiu, visi reikalai. Ir jie kažkaip tai padarė labai įdomų kolabą, nes Vytautas tai toksai gitarinis, šiaip jau žmogus. Bet jiem ten irgi labai gerai gavosi, jie ten dainavė ir tokių tautinių tenai dainų, kas tuo metu iš esmės buvo vos ne nelegalu. Tai va, ir labai gaila, kad jisai iš esmės kažkaip atėjo iki nepriklausomybės Simas. Ir paskui tarsi kažkur dingo, nes jisai dar sudainavo keletą tokių patriotinių gražių dainų apie Lietuvą. Ir paskui kažkaip tai, nežinau, gal kažkur koncertuoja, bet jį kažkur turi rasti šiek tiek. O va šita daina, šita mergiotis išdykė ir geros, čia yra viskas, kas tuo metu buvo bangos. Tai buvo tuo metu jau kilo Lietuvoj pankų judėjimas, metalistai kažkur jau tenai kišo galvas, bet iš esmės pankai. Ir tuo metu labai daug hebrų važiuodavo. Palanga buvo sustikimo vieta. Iš esmės visi tie, kurie jau buvo pakankamai suaugę, kad galėjo palikti namus, palikti verkiančius tėvus ir išvaryti kažkur, varydavo į Palangą. Ir ten jaunimas važiuodavo iš Palango, iš Vilniaus, iš Kauno, iš Šiaulių, iš Panevėžio, iš visų didmiesčių. Jie ten šokdavo, jie ten muždavosi, jie ten visą laiką vykdavo kažkokias, ten lakstydavo per basanavkę, kažkas vienas kitą vaikydavosi ir taip toliau. Bet tuo metu ten buvo iš tikrųjų jaunimo judėjimas, ten džinsai, ilgi plaukai, kažkas viskas pavėluota kaip vakaruose, bet pas mus buvo atėję. Ir va šita daina buvo viena iš tokių kelionė, Vilnius, Kaunas, autostrada. Maždaug tas jausmas, žinai, kad tu kažkur varai, kažkur su hebra, turi mašiną, kas tuo metu buvo nedažna. Ir visą tai darė labai mums įtaką. Ir, pavyzdžiui, šitą dainą tai atrodė, tuo metu buvo absoliutus švageris. Visi, mes mokykloje visi jie dainavom. Priminsiu, čia kalbėjom apie Vytautą Babravičių ir jo dainą autostradoje Vilnius, Kaunas. Kitas tavo mėgstamas kūrinys, čia jau tikrai turbūt labai mėgstamas, pagalvojau. O. SBS ir tik mėnulio šviesa. Jo, tai čia jau buvo tada tas etapas, kai jau man, nežinau, kokie ten 15 metų gal, ir mes einam su draugu į tuo metu. Tokia buvo parduotuvė Žuklė medžioklė. Aha. Ir ten nusipirkom tokius plieninius šunų antkaklius su tokiais spygliais, iš kurių darėme savo tokias ant rankų rakiruotas ir ant diržo darėme. Okay. Ir tuo metu mes nusprendėm, kad mes būsim metalistai, nes jau pankai neįdomu, mes dabar būsim metalistai. Ir va, ir tada aš susidomėjau lietuviškų metalų ir čia irgi jau kokie gal 86, kokie 87 metai. Grupė SBS, jo, ten buvo tuo metu ir daugiau, ten Tigro metai, buvo Ramybės skveras, Katedra, aišku, su Povilu Meškėla. Bet va šita SBS daina, nežinau kodėl, mes ją bliaudavom ir ten atsimenu, jau ten buvo tas pirmi metai, jau kai ten pasislėpė nuo tėvų, ten kažkur gerdavom alų ir jau klausydavom šitą dainą ir ten tik mėnulio šviesa ir tai buvo. Tokia hevros jėga maždaug, tik mėnulio šviesa. Tai va, tai šita daina labai irgi žymi tam tikrą etapą gyvenime. Šiai smagu. Ir šiaip gera daina, man po šį dieną atrodo, kad gera daina. Nu ir va, plus pragrojimas Jonikos. Modernu, neatsakyčiau, jo, modernu. Tai. Gerai, tikėjausi geros istorijos su šito gabalu, tikrai tikėjausi. Dar vienas iš tavo mėgiamų, kas mane truputį nustebino. Jo. Čia yra Lainius, Saulė ir Gytis Paškevičius. Jo, ir čia vėlesni jau laikai, aš nežinau, čia kelinti metai, aš nežinau, kada jie rašė, bet šita daina, nežinau, aš esu ir Lainiui sakęs, kad ir Gyčiui, ko gero, ir Saulė, nes man šita viena gražiausiai iš viso, šiaip lietuviškų dainų tikrai galiu pasakyti, nes aš nežinau, aš ją klausau, jinai mane kažkur nuvilka visada, kažkur tai nuneša. Puikus tekstas atrodo, gražiai labai sudainuota, labai gražiai dera balsai. Dainos schema, pati struktūra nėra ten įprasta, kad tenai maždaug ten kažką, tai posmus priedainis. Tokių, kai kurie tokie sprendimai tokie, jie Saulės tas balsas
nesvietiškai gražus, tai respektas, hebrai, šitą dainą nu, tikrai viena iš geniausių. Aš net nebejoju, kad jeigu ją sudainuotų, nežinau, kai nors ten Rihanna, Kanye Westas ir kas ten dar dabar ant bangos, tai jinai būtų vienas didžiausių hitų ir, ta prasme, ir anglosaksų pasaulyje. Tai manau, kad žiauriai vykęs gavo. Didis komplimentas. Ja. Tai Lainius, Saulė ir Gytis darbas, atsiprašau. Jeigu netyčia esat praleidę arba esat per jauni, kad žinotum šitą dainą, pasižiūrėkit. Pasižiūrėkit, kokių nors dalykų kūrė anksčiau žmonės Lietuvoje. Anksčiau kurdavo. Anksčiau tai buvo laikai. Ir paskutinis iš tavo mėgstamiausių. Ai. Vaivorykštė. Senelis, darbas, taip vadinamas. Na taip, kur Kastytis Kerbelis. Jo, aš nežinau, aš šitą gal įdėjau labiau for fun, bet tai ne dėl to, kad jisai prausas kūrinys. Bet man įstrigus šitą dainą, aš ją puikiai atsimenu. O tu žinai ją? Taip. Jinai, aš atsimenu net vaizdo klipą jos, nežinau, ar jisai kur nors išlikęs, kur Kastytis Kerbelis. Tuo metu aš visada galvojau, kad čia Kastytis Kerbedis dainuoja, bet pasirodo, čia grupė Vaivorykštė atrodo. Bet jisai dainavo toj grupė? Jo, jisai tiesiog joje dainavo, bet aš galvojau, čia jo solinė daina. Jo. Tai ir tenai, nes čia tuo metu šiaip suėjo viskas labai tiksliai, nes dabar, pavyzdžiui, jauna karta neatsimins, bet tuo metu, pavyzdžiui, kiekvienas šeimos ūkis turėjo savo smauto anteną ant stogo. Iš tikrųjų, tai buvo. Nes ten, pavyzdžiui, namai, kur tu pažvelgsi, visur būdavo pilna antenų. Ta prasme, buvo, kiekvienas butas turi savo anteną. Ir jeigu ten kažkas atsitikdavo, ir maždaug vėjas kažkoks papučia, ir jie ten pasako kažkaip netai, telikas pradeda sumautai rodyti, ir tada aš atsimenu su tėvu, lipom į viršų, ten taisom tą anteną, ten rėkia mamai, ar geriau rodo, ten motina, ne, ten maždaug dar blogiau, nu ir tu vėl tai akraipai. Tai man buvo nuostabu, kad kažkas tai nusprendė padainuoti dainą apie tai, nerealu, tai pizdės yra šiaip dėja, nes, nu, ir kad hevra sugalvojo, ir plus, nu, kasdienis Kerbelis, nu, net mesi, kad, nu, geras, galingas balsas ir jisai ten tą paima. Neleskantelas! Toksai keista tema, bet iš esmės žiūri kabinantį dainą ir man tiesiog idėjau, kad parodytume, kad žmonės dainuoja ne tik apie meilę ir ten išsiskyrimą, bet antena vat, yra objektas, kurį verta apdainuoti, nes tai yra hevra tema. Tai Vaivorykštės darbas antena. Jo. Paklausykit pilną versiją, mes čia truputį pašnekėjome viršaus, tikrai nuostabus darbas ir labai man maloniai priminė irgi, kaip su seneliu ten sukinėdavom tą anteną ir pykdavo, jisai kažkai taip pasako ir gaudavo daug velnių, blem. Jo. Nuostabus kūrinys. Šiaip to, o Vaivorykštė tau, tas skrieja kamuolys dar turėtų būti svarbus kūrinys, ar ne? O čia Vaivorykštės kamuolys? Ta pati grupė. Bet ten mergina dainuoja kažkokia. Taip, jie buvo ir Kastytis ir jo. Kur dainavo septynių ožiukai su šas, kaip jos pavardė, jinai aš dainavo neatsimenu. Tą Vaivorykštės dainą, skrieja kamuolys. Seną pasakų namuką, gubę su tame. Tai jinai dainavo ir Vaivorykštė šitą dainą, skrieja kamuolys, kur Žalgirio visada futbolo varžybose leidžia. Eik, tu geras, aš nežinau, kad jinai Vaivorykštė. Jo, kaip jos pavardė, aš atsiminsiu. Jo, ta buvo irgi labai, labai, nes ten buvo tekstas apie ožiukus tas... Mama, muškim vilką. Taip. Muškim vilko kailį pilką, kažkas ten tokio. Jo, ta pati, kuri atliko ir tą skrieja kamuolys Vaivorykštėj dar grupės sudėty. Pasiaiškinsim po laidos. Dabar atėjo metas finaliniam momentui mūsų susitikimo trumpam lietuviškos muzikos kvizui. Gerai. Aš tavęs paklausiu trijų klausimų apie lietuvišką muziką. Rasat pagūglinką nors. Gerai. Viską mes darom. Ai, mes ant laiko. Ant laiko. Viską mes darom laikui. Jeigu tu nežinai atsakymą, gali praleisti, skipinti, sakyk skip ir tu gausi plus 3 baudos sekundės prie bendro laiko. Jeigu atsakai teisingai, minus 20 sekundžių nuo viso laiko. Dovanų čia tau. Okay, sutrumpinam, jeigu atsakai teisingai. Gerai. Linai, ar tu pasiruošęs nuimti laiką? Pasiruošęs? Važiuojam, pasiruošęs? Taip. 3, 2, 1. Ar žinai, kokios lietuviškos grupės narys yra Šarūnas Mačiulis? Polarizuoti stiklai. Taip. Kas atlieka lietuvišką dainą pavadinimu Rami? Skip. Justinas Jarutis. Kokios lietuviškos dainos žodžiai yra? Palemone sužydėjo visos gėlės, rožės, tulpės ir visi kiti žiedai. Čia kažkokia liaudis daina, bet atrodo, biplanai atrodo atlieka. Žinai gal pavadinimą?
Jei 16, man 26. Užskaitom šitą ir stabdom. Laiką čia buvo Anzelmutė. Ai, Anzelmutė. Pirmą kartą beje atliko kolektyvas Jiezno Raistai. Jiezno Raistai? Taip. Geras. Taip, taip. O kada jie, egzistavo žiso? Jiezno čia Raistai. Tiesiog buvo kažkoks Algis Skačkauskas, kuris buvo poetas ir parašė šitą dainą ir paskui ten jisai iš Jiezno ir atliko kažkokią vietinis kolektyvas. Ir tada tapo folkloro, kuris atgimė be plano. O kaip šita, Jeručia rami daina skamba? Čia pakankamai nuoja, kur rami. Kur jisai duetų dainuojasi kažkokia mergina? Ne, jisai vienas, kur susesi savo parašė. Man atrodo, jis vaikšto po paplūdimį klipo vaizdo ir ten dainuoja. Nemačiau, Pakankamai daug peržiūrių. Čia toks iš vėžesnių. Anyway, montuotojas mūsų Haldos užrašys čia laiką, koks tavo, ne pats geriausias, tiesą sakant, pasirodymas, bet vieną tai užsimerkęs iš karto. Palauk, Anzelmutė, mes irgi užskaitom, nes biplanai, taip, tai 2 iš 3. Bet aš nepasakiau pavadinimą. Bet aš suskaitau, kad biplanas pasakė, jau yra gerai. Gerai. Tai 2 iš 3, tikrai neprastas pasirodymas, tikrai neprastas. Ačiū. Buvo, kas nieko neatsakė, tai yra taip atsitikė, taip, dėja. Iš tiesų, aš tau labai dėkoju už šitą posėdį, man džiauriai buvo taip smagu, tikiuosi ir tu čia smagiai pasidėjai šitai studijoje. Galėsiu atvaryti, jeigu kažkas neateis, aš galėsiu atvaryti. Gerai. Sutarėm dėl to. Tai ačiū tau labai, kad apsilankėjai. Ačiū, Loranai, dėkui, kad pakeitėt. O žiūrovams paminėsiu, kad dar niekur nepabėkit, mes padarom dar vieną trumpą pertrauką, nes po jos dar ateis čia, kaip aš vadinu, muzikos ekspertas, mes aptarsim kažkokią muzikinę šio laikinę aktualiją. O su Marijonu tiek, ačiū dar kartą. Iki greito. Lekiam! Sveiki atvykę į 3 laidos muzikos salė ekrane dalį, kurioje mes visada, žinoma, šnekam apie kažkokius svarbius muzikinius reikalus ir kurioje, kaip visada, aš sakau, kad vieši muzikos ekspertas, man patinka juos taip vadinti ir šiandien į šį nuostabų krėslą pas mūsų grįžo Jonas Braškys. Labas, Jonai. Laba. Su artėjančiomis. Ačiū, tave taip pat. A tu nepasipuošiu, aš va. Gražiai, labai gražios kalėdinės kojinės. Aš tiesiog turiu gražius marškinius ir viskas. Ir iš tiesų, gruodis. Metas, kai, man atrodo, natūraliai peršosi mintis, kai reikia sumuoti metus. Viščiukus skaičiuoti, kas įvyko šiais metais toj muzikėliai. Ir neįsivaizduoju, su kuo geriau galėčiau pasikalbėti, negu su tavim, kas pas mus toj lietuviškai muzikos albumais atsitiko. Aš irgi. Bet tai yra tiesa. Jeigu apie albumus, vienintelis tu turbūt taip solidžiai vis dar rašai tas recenzijas albumų visus metus. Nu, kažkiek. Nu. Tai gerai, ar metas skaičiuoti viščiukus, kas metą, vyko? Aš nežinau, man apskritai tas skaičiavimas apie skaičiavimą kalbant. Jo, įdomu. Kaip man jis yra labai keistas, nes pavyzdžiui, visi pradeda skaičiuoti metų geriausius, gruodžio pradžioj. Nu, pradeda skaičiuoti, netgi dabar Spotify'o atsirado Wrapped 2029, visi dalinasi, nors niekam jau nebeįdomu, bet visi dalinasi. Nieks neskaito, bet visi dalinasi. Bet aš paskaičiau kažkur internete, kad Spotify'o skaičiau, pavyzdžiui, nuo sausio 1 iki spalio 31. Tai tau 2 mėnesiai tiesiog iškrenta, jo. Mm. O ką daryti, jeigu, tarkim, albumas geras išėjo gruodžio ten 18, 20, tai kur? Bet jeigu neklystu, pavyzdžiui, žinai, kalbant apie mamą, tai jie skaičiuoja nuo gruodžio iki gruodžio. Būna taip. Bet dažna tradicija, kad gruodį truputėlį praleidžia ir, pavyzdžiui, užsienį, nuo gruodžio vidurio prasideda tuščias sezonas. Niekas nieko nebeišleidžia. Ne, bet nepamiršk dar ir, kad kalėdinės dainos sugrįžta visur, kur įmanoma, ir dėl to net neapsimoka išlydėti, nes jis klauso tų kalėdinių melodijų. Nu, gal, nežinau. Gal kažkiek ir tai veikia, žinai. Gal, bet Lietuvoje taip, kai nelabai kas... Nėra daug tų kalėdinių dainų, dvi. Tai nelabai ką yra... Kokia antra? Ai, butelis vyno ir pakabinkė ant kalėdinės. Ar sutikau naujus metus, bet čia nauji metai, ne kalėdų. Čia turi išlaukti. Taip, čia dar čia tai savai. O šiaip, tai būtent apie tos sąrašus, jie tokie man būna neaiškios datos,
Tai net ir savo sąraše kaip honorable mention. Man labai patinka, kad turi sąrašą, taip, Jonas pasiruošė. Nes aš viską pamiršiu. Taip, nes yra daug informacijos. Jo, nes tikrai bus, kas ten, pagūglė. Tai net ir turiu tos honorable mentions, bet vienas honorable mention, garbingas tas paminėjimas, yra būtent dėl to, kad tas albumas išėjo praeitų metų gruodžio mėnesį ir mano manimo, tai buvo geriausias darbas pernai ir jisai... Ir vis tiek, kol žmonės įsiklauso, ateina ir sausis ir čia visai galime traukti, kaip manau... Ir plus jisai, kai yra kalėdinis. Nes tai yra, pernai metų geriausias man įrašas yra Antidote Community rinkinys Re-Xmas. Ok. Kalėdinis rinkinys, kuriame ten susirinko krūvą elektronikos ten didžėjų ir kuriejų ir jie išleido tą rinkinuką... Buvo padarę ir instaliaciją kabliui. Kabliui, čia fasadė. Taip, bet nežinau kodėl, galbūt dėl to, kad data, galbūt dar kažkas, aišku, ten ir niekam nereikė, visi iš Kalambijo, kad niekas neikite Akropolius ir visi ėjo, tai per visas šitas žinias, šitas rinkinys kažkaip prapuolė ir aš manau, kad jį reikia pažymėti, va, nes kalėdos vėl artėja ir nieks toks įspūdis nesulaukės tiek dėmesio, tai jeigu dar yra... kompakto, arba jei yra kažkokių jį dar įrašų, tai nusipirkit. Jeigu ką, tiesiog paklausykit garso platformose Antidote Community rinkinio Re-Xmas. Re-Xmas, kur Lietuvos elektroninės muzikos atlikėjai surinko labai fainą. Adaptuoja įvairiai skirtingai kalėdinės, aš jau neprisiminsiu, kokia labai aiški formulė ir labai įdomi šiaip formulė, susijusi su, man, jei neklysiu, su 2 metrų atstumu, kai būdavo laikykitės, ir dabar dar turim laikyti 2 metrų atstumą, ir va tas elementas buvo panaudotas kuriant kūrinius ir labai įdomiai buvo suinterpretuota. Kai kur netgi yra pajunti, kad yra labai panašus, tai kur Hebra taip nueina, kad tik iš pavadinimo gali suprasti, kad čia yra paimta kokia nors kalėdų giesmė ir perinterpretuota moderniai. Tai jau vieno albumo pagal Joną Brašį. Ne, kuris... čia yra Honorable Mentions. Ai, sorry, čia nes dar nes aš tarpiu dar vieną Honorable Mentions, gerai, kuris važiuoju. Yra, nu, trumpai EP, nepavadinsiu to albumu, nors labai keista, ką vadinti albumu, metalo albumui gali tęstis valandą, hip-hop albumas gali tęstis 30 minučių. Taip. Bet geriausiu, visgi, taip, legaliai EP, aš manau, kad yra Ambulance on Fire, EP Ambulance on Fire, tai neišsiplėskim, tiesiog noriu paminėti tas dvi merginas, tokį bauginantį, tokį gazdinantį įrašą ir irgi manau, kad jos laukia nepakankamai dėmesio, tai jeigu paklausys geriausio pagal mane EP šiais metais per kalėdas, tai jos bus baisesnės, bet smagios. Gerai, 2 honorable mentions. Taip, ir dabar 10, dabar vargas vargelis. 10, Jonas nuoširdžiai atsirinko 10 geriausių lietuviškų 2021 metų albumų. Taip. Ir aš nekantrauju, man labai, aš biški matau, bet nekantrauju tavęs išgirsti. Gerai, 10 vieta. 10 vieta. Ai, net pagal taip sureitingai? Aš, ne, nu, pas mane buvo taip, aš turėjau 25 ir tada man reikėjo, nu, surinkt, bet labai, visai, nors aš labai nemėgstu tų skaičiukų rašymų, kuriuos man reikia mėnraštį rašyti, aš nelabai to pripažįstu, bet sudėlioti tą dešimtuką buvo pakankamai paskui lengva, nes tu tiesiog pasižiūrėjai ir ar tau pasikeitė nuomonė ar nepasikeitė ir tiesiog kažkaip juo vadovaudamas. Tai realiai taip ir gavosi, kai aš perklausiu ir pirmą sudėjau skaičiukus ir perklausiu, tai kažkaip taip yra man, taip man ir atrodė, kaip atrodė ir dabar, tai aš ne... Nu, kvaila sakyti, kas yra geriausias, kas yra penktas, kas yra šeštas, bet kažkokios tvarkos gal įdeda. Taip. Tai va, tai 10 yra grupė, jauna grupė, bet jau ilgai glojanti trash metalo grupė Frenetics. Tavo tema. Taip, mano tema. Ir jų albumas pavadinimu XUV. XUV. Jo, XUV tai reiškia, aš suprantu, ta, kai išsirita vabalas, tai tas liekantis kiaukų, tos anglų kalba ir vadinasi XUV. Tai jie savo kūrybą taip traktuoja. Nu, taip. Gerai. Ir tai yra jaunas kolektyvas, nors nepaisant to, kad kai jie pradėjo, jiems buvo ten po 15-14 metų ir tai jau antras jų įrašas ir trash metalas, jau aš jo negibės. Man tai yra tokių mūsų ten tėtukų muzika, kai tu praplikęs ir tau tik tai čia plauka yra ilgi. Ir bet jie naudoja trešą tik tai pagrindą. Ir dėl to albumas gaunasi labai įvairus, originalus ir labai nuotaikingas. Smagu jo klausytis. Tiesiog smagu jo klausytis, jisai nedaužo, jisai nemuša. O tiesiog sukuria tokį malonumą ir parodo, kad nepaisant to, kad kažką paėmė labai konservatyvaus, jie sugeba reinterpretuoti, pasinaudoti postmodernistiniam taisyklėm ir sukurti labai daug vėpuojantį, labai pilną oro, kaip būtų toks įspūdis, vokalistai pilni plaučiai oro.
jinai ir kriokia, ir dainuoja, bet gyvas albumas. Ir dėl to jo žiauriai smagu klausytis. Ar tai ir jį padaro tokio albumo, kuris vertas patekti į metų 10 geriausių? Įvairumas. Ar yra dar kažkokios savybės, kodėl tu... Aš visą laiką, tiesą sakant, klausau, man visą laiką įdomios yra melodijos. Visą laiką, jeigu, nes kartais atrodo, kad viskas jau lyg ir yra sugruota, lyg ir yra atgruota, mesgi kalbam apie vis tiek populiarią muziką, mes nekalbam apie klasikinę, viskas sudėliota ant kvadratų, viskas ant trijų akordų ant kvadratų. Ir jeigu kas nors randa šitose pakankamai griežtose ir siaurose taisyklėse kažkokį naują būdą, tai iš tiesų labai, jo, džiugina ir atkreipia dėmesį. Tai Frenetics sugebėjo pakankamai konservatyviame žanre surasti daug, daug, daug naujo. Ok. Tai va, tai dešimtį yra Frenetics ir XUV. Labai geras pavadinimas. Taip, nežinau, kaip perduoti, kaip susivesti žmonėms į internetą, bet tiesiog įves kaip grupės pavadinimas. Jo, Frenetics per PH. Taip. Devinta būtų Rita Mačiliūnaitė, Trial Version, mes jau kažkada kalbėjome jo. Ir paklausiau dar kartą praėjus keliems mėnesiams jos darbo ir vis dar manau, kad tai yra labai stiprus jau profesionalio šiuo atveju kompozitorius, teatro kompozitorius, 4 auksinių kryžių laureatės albumas, kurį toks jis nei sukūrė laisvalaikiu, turėjo truputėlį įrašų surinkus ir galvojo, kodėl juos neišplatinti. Jį galite rasti iš esmės YouTube, nes toks jis pusinai išleido įrašą savo, bet dėl to galbūt jis nesulaukė iki dabar dėmesio, todėl labai skatino jo pasiklausyti YouTube. Tai yra tokia eksperimentinė atmosferinė elektronika, kuri bent jau man pavyzdžiui tinka vaikščioti miestu, bet ne kur nors kalėdiškam ten senamesti ar prie glūtės ar kur nors kitur. O kur nors prie greitkelio, kur visi skuba, kur visi bėga, nes jisai labai gerai atspindi miesto tą hustle and bustle, tą skubėjimą, tą lėkimą. Tai nervingas darbas, toksai aštrokas. Netgi truputėlį nemalonus truputėlį klausyti, bet jeigu tu įprandi ir jeigu tu gero atmosferui, tai Trial Version tikrai jaučiasi, kad Rita Mačiliūnaitė sudėjo viską, ką geriausia buvo sukūrusi. Jo. Bet tai čia irgi tas tave pakerėjo išskirtinumas, to darbo išskirtinumas, ko nėra apskritai kontekste. Ko nėra, vat būtent, ko nėra. Nes, pavyzdžiui, mane stebina, kai sako, nu va čia yra pas mus kaip vakaruose kažkoks bendas, mes padarysim kaip vakaruose, mes padarysim kaip Britanijai. Nu, ta prasme, tai nėra taip toli. Aš galiu nueiti bet kur ir paklausyti taip, kaip yra Britanijai. Aš paklausysiu Britų, aš paklausysiu amerikiečių. Man, nu, visi mokam kalbą ir suprantam tuos tekstus ir visa kita. Tai jeigu tu darai kaip kažkas, nu tai ir skambitų kaip kažkas. Tai ką man klausyti kaip kažkas, jeigu aš galiu paklausyti tą kažką? Tuo kažko. Jo, jo. Tai viskas, ką aš čia radau, aš vis radau kažką originalesnio, kažką įvairesnio, kažką toks įspūs labiau išieškoto. Gerai, kas dar iš tų albumų pas tave? Aštuntilgi, gal manau... Man patinka, kad mes turim net 8 vietą. Aštuntą vietą. Aš visada dažnai žavėjausi topais, nežinau, kodėl man, kai skelbė tas 4., 3., 2., man žavė, tai nežinau, kodėl. Nu, todėl, kad sudėlioja. Žmogus mėgsta patogumą ir matematiką ir tvarką. Taip, žmogus. Taip, mėgsta. Kai už jį sudėlioja, daug geriau. Jo, geriau. Ir tada pradeda ginčytis, kodėl čia šeštojo, ne... Kaip, jis turi būti 4. Arba to ir to nepaminėjai. Na, tai kas yra aštuntoji? Aštuntas, man rodos, bus vienas žinomiausių vardų mano tope, tai Jauti ir albumas Apreiškimas. Mano manimu, tai yra metų rock'n'rollas, o rock'n'rollą mes irgi turėjom pakankamai daug ir visų tų indie roko ir sunkesnio truputėlį roko albumų turėjom nemažai ir nepaisant to, kad mane jau tai labai vargina, nes toks įspūs mes tikrai jau išsisėmėm su indie roku. Jau per daug galbūt. Jau per daug ir netgi naujų kolektyvų šiais metais net ir nelabai atsirado. Nes toks įspūs truputėlį pasiekėm seklumą. Bet jau tai yra, man rodos, toksai kūrybingumo toks pliūpsnis. Atrodė, kai viskas išsisėmė, jau tai sukūrė tą albumą, kuriame melodijos yra pagaulios, stebinančios. Tu perklausai vieną albumą, tu iš karto perklausai. Tai netrodo, kad tau reikėtų kapoti gabalais. Paduoda energijos ir tu pravarai. Nors, nu, žodžiai nepasaka, bet kokios muzikinės grupės, retos muzikinės grupės žodžiai yra pasaka. Jo.
Ir čia lietuviai tuo neišsiskiria viso pasaulio. Visam pasauliu taip, taip yra. Kad žodžiai dažniausiai yra silpnoji dalis. Bet... Nu, čia ką vadinsim silpnoji, žinai, gal čia toks yra žandras, muzika in general, nes daug metų jau taip vyksta, žinai. Nu, gal. Nes čia, žinai, nėra literatūriniai kūriniai. Čia, jo, bet dažniausiai, dažnai būna, kad sako, kad, o, mes čia labai kūrėm to ir tu klausai, rimtai? Nu, nežinau, aš gal, matai, aš nesu toks žodžių žmogus, tu gal esi labiau žodžių žmogus, tai man tai taip stipriai neužkliūna, bet... Man to patinka vis anglų kalbą, nes tada taip primeti daug maž, kad... Ai, nu čia apie kažką dainuoju. Pats susigalvosiu. Gerai, tai kas toliau? Toliau septinta vieta, Godo York, In Silence and Sirens. Manau, kad vos ne geriausia kolaboracija šiais metais tarp Aurimo Vilkyčiaus ir Godos Asnauskaitės. Aš nežinau, kaip kurtas buvo albumas, bet man toks įspūdis, kad Godo atnešė tuos greučius, Aurimas sudėliojo ant to, išdėjo raumenis, mėsą, nervus, odą ir iš to gavosi toks sultingas, gyvas albumas, nenuogas albumas, pilnas įtakų ir jo, tai toks keista man, kad kai mes, kai ypač populiarioje erdvėje mes turim labai daug moterų atlikėjų, paskutiniu metu netgi labai įdomu, kad mes turim antrukacius vien Monikas atlikėjas. Yra tas. Kitų atlikėjų nėra. Bet netgi tos, kurios, tarkim, televizijoje yra transliuojamos, nu, jos nepatempia, tarkim, iki šito albumo. Ir dėl to man yra stipriai apmaudu. Nes jeigu mes galim turėti dyvą, tai Godo į tą dyvą gali eiti. Atrodo kuklus žmogus, bet vokalas... Vokalo duomenys yra įspūdingi, bet vokalo duomenys vis tiek tai yra sportas. Svarbiausia yra melodijos, o melodijos yra fainos, jos yra su skoniu, su stiliumi. Nu, aukšto lygio lietuviška pop muzika. Taip. Ir ta, kuri mes laikom pop muzika, yra tikrai žemiau to, ką pasiūlė Aurimas ir Goda šiemet. Nu, vadinkim, alternative pop, tai čia yra tikrai žiauriai stiprus. Žiauriai stiprus ir netgi sakyčiau, kad jeigu jinai dainuotų staiga kiekvienai komercinėje televizijoje, tiek ir trūksta, kad tai būtų just pop. Mhm. Alternative pop dėl to, kad nu, jų nelabai žino. Tai va, tas va, perrengimas būtų labai labai lengvas. Tęsiam toliau. Tęsiam toliau. Šešta vieta. Šešta vieta, dabar mes turėjom labai gražią muziką su gražiais vokalais, labai subtiliais. Čia kalbėjo apie Godo York. Taip, po Godo Jorko šeštoje vietoje yra Bjaurastis, Purvas, Pasaulio pabaiga, Kraujai, Kriokimai, tai yra Crypts of Despair. Ir yra albumas All Lights Swallowed, death metal albumas, jie nekristų grupė yra iš Kauno. Ir pats death metal, pats žanras, bent jau man yra truputėlį toksai, jis yra ant tiek baisus, ant tiek tave nori gazdinti, ant tiek tave nori šokiruoti, kad net patys atlikėjai šio tyčiojasi. Ten, nu, klasikinis Cannibal Corpse pavyzdys, kur žmonės dainuoja apie taip, kaip ten suvalgys mėsą iš lavono, iš tiesų visi yra vegetarai ten ir veganai. Taip, taip, taip. Bet Crypts of Despair visą tai daro rimtai ir nesigauna krinžą. Nėra krinžą, iš tiesų labai... Tosipis viską, ką blogiausia šiame pasaulyje, jie sudėjo All Lights Swallowed ir alternatyvioje aplinkoje, tarkim, tokių įvairių apžvalgininkų ir panašiai, buvo labai pastebėtos užtenį šitas darbas. Suvedus Google ir ten apžvalga yra, ir ten, ir ten. Tai labai gerai paeksportuotas darbas, gaila, kad tai yra labai žanrins, siauro žanro muzika ir retai sulaukia tokios bendros muzikinės dėmesio. Bendruomenės dėmesio, jo. Bet čia yra labai labai geras ir eksportas ir manau, kad Hebra labai gerai, ypač kaip pasibaigs pandemija, jinai pasibaigs, manau, kad tikrai gerai prasivažinės per Europą ir gal ir nuvažiuos jo į Jungtinės valstijas, nes aukštos kokybės death metalą groja. Ir labai smagu, kad tai daro lietuviai. Fainai, tikrai, kad lietuviai ir kad yra tavo tope. Na, judam tolyn, kas penktoje vietoje? Penktoje vietoje... Liūdnas toks albumas. Mes irgi matau apie jį išnekėję. Jo, mes išnekėję Saulius Spindi ir albumas Piečius. Ir aš vat kars nuo karto jo paklausydavau ir dabar irgi pasiklausiau. Pirmiausia, reikia supras, kad tai yra ne šiuolaikiškas albumas. Tai yra retrospektyvinis darbas. Ir jeigu jūs galvojat, kad čia vat šiuolaikinė elektroninė muzika, šiuolaikiniai ritmai, čia up to date, ne, tai yra grinai
Saulius amžinatelsi paėmė viską, ką kurdavo prieš tai nuo gotikos, postpanko, yra ir drum and bass, yra ir elektronikos, galiausiai etno motyvų ir viską jungianti tą bičių temą. Tai taip yra jame ir trūkumų, bet aš kaip šiandien dar ir klausiau keletą kūrinių, man pavyzdžiui, šiek tiek kažkodėl aliuzija buvo į Depeche Mode ankstyvėje kūrybą, kurioje gali pamatyti tų trūkumų, galbūt kažkur truputėlį saldoką, bet vis tiek labai fainai ir labai nuoširdu. Tai vat, toksai albumas man yra Spiečius ir jame yra geriausia eilutė tekstinė, man rodos, šiais metais ir pati nuoširdžiausia eilutė. Ir manau, na, jinai pritaikoma visiems ten kūrybos žmonėm, labai norėčiau iš tikrųjų prasimušti. Ir man labai gražiai šitą frazę, aš dainos bitelę, ar bitelėlę, nu, vat, pamiršau. Tai ten yra tiesiog motyvas, moteriškas vokalas sako, ir nepaisant, kaip kas atsitiko su pačiu Saulium, bet man rodos, šita eilutė yra pritaikoma kiekvienas kūrybos ir meno žmogus gali savo pritaikyti ir tam nereikia didelių epitetų, kažkokių metaforų. Tiesiog labai, labai norėčiau iš tikrųjų prasimušti. Tai pati gražiausia frazė šiais metais iš dainų. Okay. Neturim ir to frazę. 21 taip, metų, aš padariau namų darbus. Aš matau, aš labai džiaugiuosi dėl šito. Man tiesiog malonu klausytis tavęs ir nieko nereikia daryti. Nėr maloniau. Kaip ir kalbėjom, tingė žmogui nuostabiausias dalykas. Taip, sėdi savo. Sėdi, klausau. Ir mes praėjom tik tai dar kiek? Mes jau praėjom ketvirtą vietą. Jau labai gerai, mes skrėjom prie top 3. Artėjom prie top 3. O kas ketvirtoji? O ketvirtoji viena iš Monikum, bet ne ta Monika, kuri komercinė. Nei Marija, nei Monik, nei Liu. Ne. Liu galėjo ką nors išleisti, tikrai laukčiau, ką nors išleistų Liu, bet šį kartą tai yra Monikazė. Ir jos albumas Waste of Space, ir tai yra dar vienas smagus eksportas iš Lietuvos į užsienį, kuris tikiuosi eis, nes mes... Žmonių suprantančių Monikazės muziką Lietuvoje tiesiog kritinės tos masės yra per mažai. Ir ką galėčiau pasakyti, nu, labai, labai, labai gražiai girdisi visos įtakos. Pirmiausia, jis mokėsi Bristolį, nu, tai Bristolis ir trip hopas. Taip. Paskui labai girdisi Arko, labai girdisi Jaylin. Bet tuos atlikėjus žino, na, žmonės, kurie domisi tą muziką labiau negu klausytojų, ir dėl to aš labai džiaugiuosi, kad Monikazė šį albumą išleido ne Lietuvoj, ne lietuviškas leiblas išleido į Muši Muši. Taip ir nežinau, ginčiamės, ar Moši Moši, ar Muši Muši. Ir taip ir taip girdėjau sakant. Nes Muši Muši yra japoniškai alio. Tai... Manau, realu, kad čia japoniškas tikrai. Gali būti. Yeah. Tai dėl to labai džiugu, nes tai ne tik žinomas leiblas, tai ne tik užsienio leiblas, bet ar dar žinomas leiblas, ir manau, kad atidarys daug durelių. Nu, šiaip apskritai, man pat darbas irgi toks yra labiai tvarkingas ir savo vietose, savo staliuose, viskas, kas turi būti. Jo. Turbūt čia, žinai, pagalba yra ir iš miksingo pusės, iš masteringų, kad užsienyje tai viskas. Nėra ištaškytas, yra toksai... Labai viskas savo vietose, savo staliuose. Taip, jo, sudėliotas toks žiauriai pro. Jo. Sutinku, labai sutinku. Taip va. Ir dabar einam prie... Prie top 3! Tai kas yra trečioje vietoje? Geriausias pagal Joną lietuviškas albumas. Ir vėl baisios muzikos. Aš pasiūlysiu. Tos baisios muzikos. Daug baisios muzikos. Man patinka. Kalėdos artėja. Reikia baisios muzikos. Nuo tos čizį atsikvėpti. Taip. Jeigu klausit per daug Mariah Carey ar Wham, tai va, paklausykit erdve albumo savigailą. Blogiausias iš to, man taip patiko pavadinimas erdvė, kol aš nežinau, man tas erdvė kažkaip nedadarytas, man tas erdvė labai gerai skambėjo, bet tai buvo ne erdvė. Albumas Savigaila, sunkus, labai sunkus, labai, labai tasus, labai toks monolitiškas juodas darbas, ir irgi pilnas gausybės įtokų, kurios atrodytų sunkioji muzikoje neįtų. Sludge metal, pakankamai lėtas žanras, grindkoras, kur atrodo kebra skuba ir visas trunka dainos tenais po pusantros dvi minutės, ir juodas, ir black metal, kas yra iki juoko labai rimtas žanras. Tai atrodo, šitie trys dalykai jie niekaip nesueina, bet erdvė savigailo jie yra sujungiami į tokį
Opusą, nu, kuris gerai padaužausis, gerai prislėgė, gerai pritreškė, pakvepuoti po jo reikia, bet kai išklausai, toks įspūdis gerai nuveikia į darbą. Tai jeigu reikia iššūkio, ir jeigu atsibuoda Last Christmas, tai būtinai pereikit prie erdvė albumo Savigailą. Okay. Iš karto padės. Jeigu Jonas dada į trečią vietą, jau tikrai jis atliko jo darbą. Geriau už Last Christmas. Nu gerai, kas yra antroji vietoj, nes aš jau nekantrauju laukia pirmos. O antroji yra labai, labai faina atlikė, kuri irgi nesulaukė pakankamai dėmesio. Ir aš jau, man rodos, ją miniu ir gintariniuose akiniuose jo nuolatos minėjau. Ir dabar, nors minėjau, tai Migloko albumas Atgimimas. Mhm. Man kaip trys moteriški darbai, kaip ir sakiau, man vis trigo ir aš kokios šitos vietos, Godomo, Nikazė, Migloko, ir aš kažkaip vis dėlto priejau prie Migloko, nes man įspūdis, kad Migloko turėjo truputėlį melodijas, pas kurie įmetė į studiją su daug, daug instrumentų ir daug tokių efektų ir ką galima duoti, ir jinai pradėjo va taip ištrankėti, nu va, jo, žaisti, čia bus autotunas, taigi čia mes pastaigai įdėsim harmoniką, čia, ir atrodo tokia kakofonija, atrodo per daug, mišrai negavosi, bet sugebėjo viską išlyginti, išdėlioti, išgraduoti, ir toks įspūdis, jos paklausius, atrodo, kad turėjai kūčių vakarienę, bet nepersivalgiai. Okay. Kai visko yra daug, bet tu paėmėjai po truputėlį ten, nemaišiai silkutės su balta mišraine jo. Ir kažkokiu ten pieno su silkutė nemaišiai ir viskas labai gerai gavosi. Tai Atgimimas yra toks albumas ir man rodos, tai galbūt net ir brandžiausias jos įrašas, nes Nu, apskritai albumą buvo seniai be išleidusi. Jo, buvo seniai išleidusi, bet mes vis tiek kažkaip tempiam prie soulo, prie džiazo, o dabar jinai to atsisakė. Pavyzdžiui, vienas kūrinys vakar klausiau, labai primenė Kavinskį kūrybą, kitas taigi kūrinys pradeda primena indėnų dainas. Tai vat, čia yra mano metų gabalas, jos Širmi žirgeliai. Širmi žirgeliai. Taip, Širmi žirgeliai. Man yra metų gablas ir aš suprantu, kodėl žmonėms nepatiks sakys, kad Hebra tai truputėlį skambina kaip tie netikri indėnai, kurie stovi prie vaikų pasaulio ir groja iš kompaktų, bet tai yra labai smagus kūrinys ir jį žiauriai fainai klausyti. Tai metų kūrinys man yra Migloko Širmi žirgeliai. Geras. Tai va. Nu gerai, čia antra vieta, jos albumas Atgimimas. Taip. Drumrollas. Kas yra numeris vienas? Aš nuo vasario žinau, kas bus numeris vienas. A ne, taip, iš karto. Taip, Fume Data Sapiens. Nu gerai, turi man paaiškinti, kodėl taip iškirto jau vasarį, iš karto žinojo, kad nieks geriau nieko nesukurs ir tai yra numeris vienas. Šitą nepasakysiu. Bet maštabas darbo, dydis darbo, ambicija darbo. Man rodos, Maksimilijanas Sopriška, jis pasakė taip, arba lyg ir jis savo pasakė, kad arba tu darai kažką, go big or go home. Taip. Tai va tas go big arba go home yra visiškai pasireiškia tam albume. Atrodo, daug nėra. Atrodo, yra tik tai styginiai. 20 Fingers Duo groja. Nėra vokalų. Bet yra tiek daug albume erdvės, kad tu net ir beklausydamas įsivaizduoji, lyg tu būtum kokio nors didžiuliai katedroj. Ir su didžiuliam lubom ir jaustum tą viską, kas yra aplinkui. Nežinau, nu, man palyginimas, kad tai yra tokia truputėlį tokia totalinė muzika, toks galbūt su teatru lyginant buvo toksai teatro teoretikas, praktikas Antoninas Arto ir jis kūrė koncepciją žiauraus teatro. Tai man tokia žiauri muzika, kuri apima tave visą. Ir kur tu tiesiog klausai, jeigu, aš įsivaizduoju, jeigu tai girdėtųsi kur nors kalnuose olo ir kokioj nors senoj katedroj aukštoj, tai tave apimtų toks nustebimo ir tokio jausmas, kad oro trūktų. Tai va, paklausius Data Sapiens, man rodos, tai šiais metais buvo arčiausia, kad kažkokios totalios muzikos ir muzikos kaip patyrimo, o ne kaip paklausimo, atsipalaidavimo ar kažko panašaus. Tai numeris vienas pagal Joną Braškį, Fume, Data Sapiens. Taip. Numeris vienas. Jeigu netyčia negirdėjot, nu tai gėda jums ir reikit būtinai klausyti. Reikit klausyti, nusipirkit vinilą. Aišku, paremkit lietuvišką muziką ir jeigu
ne visus išgirdot albumus tiksliai, ką čia išvardino Jonas, jūs galite atsisukti truputį ir pasiklausyti dar kartą ir išsiaiškinti ne kiekvieną albumą iš top 10. Wow, nuostabus darbas. Jei. Nuostabiai atlikai darbą. Ačiū tau labai, visas top 10. Vertas, aš turiu pritarti vertas. Vertas. Vertas ką o ką pamiršau? Nežinau, man taip greitai nešauna į galo. Aš esu labai patenkintas tavo top 10. Žinai, nu čia mes palėtėm labiau alternatyvesnę muziką. Taip. Aišku, pamiršai kažkokius ten frifingos bairius ar dar kažką. Frifinga buvo 20. Buvo, taip, ne, buvo tie 25, aš ten daug, tiesą sakant, reikėjo atrinkti. Bet tas ir atsiranda, kad žanro kažkokio nespindžių, ar man taip. Didėti, nes frifinga buvo geriausias metų hiphopas. Tai yra taip. Geriausias hiphopinis darbas, tikrai. Ir aš džiaugiuosi. Ir geriausias frifingos šiaip, Eva darbas. Aš pats savo asmeninius favoritus turiu, tai man yra Monikazė ir Jauti iš tavo sąrašo, man šitie buvo tikrai, kur man, okei, viskas čia yra gerai, labai su lietuviška ta muzika, viskas fainai šiais metais įvyko. Taip. Jonai, ačiū tau labai, kad visada ateini čia su daug geros informacijos, man visada su tavim smagu. Ačiū tau. Ačiū tau labai. O žiūrovams palinkėsim laukit toliau švenčių, klausykit ne tik tai kalėdinės muzikos, nes jos per metus prikurta tiek daug ir dar dabar kūrima, ar ne? Kalėdinės? Ne. Ne. Na, nu, bet kodėl? Antidote, reiksmas, jie gali pamasyti. Jo, bet kas nukonkuruos UAM? Niekada. Gerų švenčių artėjančių, mes dar pasimatysim su jumis žiūrovai kažkada po savaitės, kur mes bežiūrėtumėt, bet gal jūs žiūrit mus, pavyzdžiui, jau kalėdinį laikotarpį irgi, negali žinot, kada jūs čia mus žiūrit. Tai nepadaugit mišrainės. Tai jo, atsargiai su mišraine ir naujus pasitikit su protu, nepameskit galvos. O mes dar pasimatysim kitoj laidoj, kurią jūs žiūrėsit irgi kažkokiu būdu. Ačiū dar kartą, Jonai. Ačiū tau. Viso gero, žiūrovai, pasimatykim kitą kartą. Ate. Yeah.